kartą atvykau prie Bernotiškių koplyčios. Ji yra įdomi tuo, kad kada jis priklausė dvarui ir dėja, bet šitokia ganėtinai išskirtinės išvaizdos koplyčia yra vienintelis praktiškai palikimas, na ir gal šita tvora. Kelis pramintas, kažkas jau tikrai čia vis užsuka. Viršai matosi kažkoks užrašas, kur aš neįskaitau, tiesą sakant, aptrintas. Seniau, kiek teko domėtis, buvo galima įeiti vidų, bet dabar uždėtas pilna. Daugybė pastolių. Bet vargu ar kažkas čia vyksta. Remonto darbai, restauracijos. Pabandysiu apeiti aplinkui, pasižiūrėsim bent jau išorėje, kaip atrodė ir tebe atrodo dabar tiksliau. Čia ko gero geriausia rudenį, kai nėra tiek žalumos. Neįprasta jos architektūra, konstrukcija. Štukas, varpinė galbūt buvo ir kryžius viršuje. Štai tvoros likė tik tai likučiai. Jei kada važiuosit pro Ukmergę, bet patariu rudens metu arba pavasariu, kai dar nėra šitiek augmenijos ir visokių uodų ar panašių gyvių, kurie gali gerti kraują, tai užsukit, pamatysit tikrai įdomią koplyčią. Rudenį jinai turėtų atrodyti dar mistiškiau, kai lapai jau krenta, o ta aplinka bus niūresnė. Šiam kartui tiek.